Už šio garažo durų daugybė paslapčių, kai kurios visuomeniai niekada nebus atskleistos. Bus ribojama informacijos pateikimas, aš suprantu, kad tokia situacija kitokio pobūdžio nusikalstamose veikose neturėtų būti slapta taip, bet šiuo atveju koncentracija yra į nepilnamečių teisių apsaugą. Oficialiai patvirtinta įtariamojo tapatybė. Manom, kad yra nustatytas asmuo, kuris galimai įvykdė nusikalstamą veiką, mes tą asmenį galim įvardinti, tai yra Kauno miesto gyventojas Gediminas Filipaičius. Galim įvardinti, kad asmeniui yra įteikti pranešimai apie įtarimus. Šiuo metu Filipavičiui inkriminuojamos trys nusikalstamos veikos. Viena jų dėl vaiko pagrobimo, kitos dvi neatskleidžiamos. Griežčiausia gresinti bausmė už jas – laisvės atėmimas iki 8 metų. Bet, pasak prokuroro, tyrimas gali plėstis. Norėčiau galbūt čia akcentuoti, kad tai nėra galutiniai įtarimai. Taip, ir šiuo metu dar negauti visi duomenys, ypatingai šiame ikiteisminėme tyrime bus naudojamas ir specialių žinių realizavimo formomis, tokiomis kaip objektų tyrimai ir ekspertiniai tyrimai. Kol negavę išsamių duomenų, mes negalim formuluoti ir galutinių įtarimų. Nukentėjusiai šiame tyrime pripažinti trys asmenys – mergaitė ir jos tėvai. 9-metė jau apklausta, įtariamasis parodymų neduoda. Pasak prokuroro, šis Filipavičių inkriminuojamas nusikaltimas gali būti ne vienintelis. Čia yra kito iki teisminio tyrimo duomenys, kad asmuo galimai pateikdamas save kaip gydytoja, socialiniuose tinkluose siūlė paslaugas dėl autizmo sutrikimus turinčių vaikų gydymo. Įtarimai dėl to jam dar nepateikti. Jeigu yra nukentėjusių jų prašoma kreiptis į teisėsaugą, pranešama, kad Filipavičius turėjo tris ginklus. Turėjo savyginai šaunamąjį ginklą, aš dabar tiksliai gal ir neįvardinsiu, turėjau dujinį ginklą ir galiu suklysti, bet man atrodo pneumatinis ginklas. Ginklai iš Filipavičiaus buvo paimti pernai, kai imtasi tirti medžių kirtimą ir kitus pažeidimus jos klipe. Šiuo metu įtariamasis suimtas, po pagrobimo jam skirta griežčiausia kardomoji priemonė, bet Filipavičius norėtų švelnesnės. Šiandien Kauno apylinkės teismas gavo jo skundą. Prašoma panaikinti pačią griežčiausią kardomą priemonę suėmimą vietoje šios kardomosios priemonės paskiriant švelnesnės. Konkrečiai įtariamoje gynėjo skundė net ir įvardinta, kad prašo pakeisti suėmimą į dvi švelnesnės kardomasias priemonės, tai yra namų areštą ir intensyvę priežiūrą. 9-metė Kaune dingo sausio 7 dieną. Intensyvios paieškos truko daugiau nei 2 paras. Mergaitė rasta gyva 42 metų įtariamojo Gedimino Filipavičiaus garaže. Ten jis ir buvo sulaikytas. Reporterė Loreta Mačiulienė, Kaunas.